Essen und Loch des Ganzen steht an. Ar seniai režisuojate spektaklius? Taip, kokius jau gal 4 metus. O režisuojate ar tik spektaklius, gal režisuojate ir kino filmus? Ne, tik spektaklius, tik teatro spektaklius. O kas teatro spektaklius yra sunkiausia? Turbūt tas kasdienis darbas, gal aš neišskirčiau vieną momentą. Ar jį sumastyti, ar jį pastatyti. Jūs turėtume turėti dar tokį teistą žmogų kaip teatro kritiką, ar jis gali turėti nuomonę apie tai, kas čia vyksta. Jis teatro kritiką. Viskas aš. Tai irgi galėtų būti aktorius, arba gali būti dar režisieriaus padėjėjas. Aš režisieras. O jūs seniai svajojate tapti režisierių? Nu, aš pats dar labai jaunas, tai tas seniai... Keistas klausimas, bet turbūt baigdamas mokyklą apie tai galvojau. Tai. Pats pasirinkimas. Kokia priežastis to buvo pasirinkimo? Mane išties traukė ta paslaptis teatro. Ganėtinai paprastas dalykas, kad panirti į tamsą ir žiūrėti į kitų žmonių gyvenimą ir išgyventi tą gyvenimą ir taip keisti save. Ir man pati sena, jos šviesos, jos ta erdvė, aukštis, kulisos, visa struktūra. Nu, tokia buvo pasakų pasaulio paslaptis, kuri man buvo labai įdomi. Kažkaip taip tiesiog traukė. Sunku konkrečiai atsakyti. Koks buvo pirmasis spektaklis, kurį prodiusavote? Nes režisavau turbūt. Jo. Jisai vadinosi YOLO. Tai išvertus iš anglų kalbos tai terminą žodį. Reiškia, kad tu gyveni tik vieną kartą. Tai buvo tokia satyra, pamfletas, toksai lėlių ir dramos, ir dar ten daugybė žanrų spektaklis. Iš esmės tai tokia socialinė komedija, pamfletas, satyra. Tai buvo toks vienas iš pirmųjų darbų. Kolegos turėtų labai susikaupę žiūrėti, nes jūs norėsit, kai jūs vaidinsit, kad niekas netriukšmautų ir nevalgyt daugų saldainių salėje, ar ne? Tai šis spektaklis bus apie airių praktiką, smagu žiūrėti. Žiūrėsim spektaklį, po to jūs grupės kritikas turės pasakyti tam tikrą vertinimą, ar pavyko, ar ne pavyko. Ei, Valkas, kas man pagausyti? Sunki diena. Nu tai ne, Valkas, dabar išėl greičiau. Vėliau, šviesu, jau. Galėjau.